Labas rytas, mėly prekiautojai, su jumis Gintautas Vaškevičius, Teletrade Tarascan vadovas ir šiandieną kalbame apie kovo antros penktadienio naujienas ir įvykius. Na, šiandieną įvykių irgi tikrai netrūks ir jeigu žiūrėti bendrai, tai keletas naujienų jau yra išėję. Japonai paskelbė savo nedarbo lygį, kuris nukrito turbūt iki rekordinio lygio 2,4%, taip pat buvo paskelbta infliacija, na, kuri šiek tiek ūktelėjo, tiesa, ne tiek galbūt kiek planuota. Tokio infliacija ūktelėjo iki 1,4%, kai buvo tikimasi 1,5%, tačiau reiktų pažymėti, kad jeigu neskaitant šviežio maisto kainų, tai infliacija vis tik tai ūktelėjo ženkliai daugiau iki 0,9%, kas rodo, kad na, ekonomika Japonijoje tikrai auga ir auga stabiliai. Šiandien iš esminių turbūt naujienų, ką reiktų pažymėti, tai 11.30 išeinantis verslo pasitikėjimo indeksas Jungtinėje karalystėje statybų sektoriuje, vakarykštis verslo pasitikėjimo indeksas gamybos srityje Jungtinės karalystės nenuvylė ir buvo aukštesnis, na ir galim tikėtis, kad šitas rodiklis irgi gali būti šiek tiek aukštesnis. 12 valandą pasisakys Markas Karni, Anglijos banko vadovas, na ir jo pasisakymas gali šiek tiek sujudinti svarą į viršų, kadangi tikimasi, kad na, vis tik tai artimiausią pusmetį Britai galėtų pasikelti papildomai savo palūkanų normą. Na, o 15.30 Kanada paskelbs savo BVP ir dienos pabaigoje mes matysime vartotojų pasitikėjimo indeksą pagal Reuters iš JAV. 17 valandų. Tokios iš esmės naujienos turbūt būtų šiai savaitėj, dar vertėtų pažymėti, viena naujiena nebuvo pažymėta, nes ji yra politinė, tai Teresos May pasisakymas šiandieną dėl Brexito. Apie tai pašnekėsim truputį daugiau, o dabar grįžtam prie grafikų. Euras turbūt daugelis matėt, kai vakar po savotiško kritimo gana neblogai atšoko, tiesa, jis atšoko iki 1,2280, na, čia lygiukas tikrai buvo, ar jį pramuš, čia jau kitas klausimas, bet kuriuo atveju euras padarė tokią solidžią, sakyčiau, korekciją, na ir jeigu mes piešime Fibonacci, tai sakytume, iki 38 dar jam šiek tiek pritrūko, na, o jis sustojo maždaug tiesi, galima sakyti, 30 lygių, kas rodo, kad ūktelti dar iki 1,2,3,0 tikrai eurų yra šansų, bet po to greičiausiai korekcija įvyktų iki 1,2,2,50. Bet kuriuo atveju pirkimą aš galiu paaiškinti tik vienu dalyku, tai kad na, vienas dalykas investuotojai pradėjo fiksuoti išaugusius pelnus, tie kas pirko dolerį, kita vertus, na, kitą savaitę mes turėsime ECB sprendimą dėl palūkanų normų, ir tikėdamiesi geresnių kažkokių tai sprendimo momentų, investuotojai galbūt nusprendė šiek tiek papirkti eurą, jau kad na, Federalinio rezervų banko vadovas jau pasakė, ką norėjo ir suprantama, kad greitų metu jisai neturės galimybės pasisakyti. Ir kažkaip, na, stipriau paveikti rinkas. Jau galima sakyti, šią momentą gana stipriai tos rinkos paveikto. Na, papildomai turbūt reiktų paminėti, kad šį savaitgalį bus Italijoje rinkimai, parlamento rinkimai ir dėl to rinkimai, aišku, rezultatai jau bus skelbiami sekmadienį, bet kuriuo atveju rinkimų rezultatai gali paveikti euro kainą po savaitgalių ir todėl, na, savaitgalių palikinėti pozicijų vis tik tai nereikėtų. Nes mes rizikuojame tiek uždirbti, tiek prarasti šiek tiek daugiau nei įprastai. USD JPY nukrito, nukritimas, sakykim, tas, na, dieniam grafikė žvelgiant ir šiaip, jisai sąlygotas nieko kito, tik akcijų ir indeksų kritimu. Na ir kaip matome, Dow Jones'as nukrito vakar ženkliai. DAX'as turbūt bene labiausiai praradęs buvo iš visų, galima sakyti, indeksų. Na ir tas praradimas susijęs su tuo, kad vakar tiek Dudley's, tiek JAV Federalinio rezervų banko vadovas, bet kuriuo atveju, na, minėjo apie palūkanų normos kelimą, na, o Dudley's netgi pasakė tokį dalyką, kad 4 pakelimai šiais metais būtų tik tai laipsnis kelimas, o ne kažkas agresyvaus ir tai būtų visiškai natūrali norma.
Investuotojai tai sutiko gana teigiamai, kas liečia dolerį, tačiau, na, kas liečia akcijas, tai buvo sutikta neigiamai, nes buvo manoma, kad vis tik tai galbūt jau vertėtų pradėti pirkti obligacijas. Ir kaip rodo, na, obligacijų pelningumai, jie santykinai šiek tiek vakar smuko jau antrą dieną iš eilės. Dėl šios priežasties suprantama, kad kritus akcijom, pirmiausia, galima sakyti, iš to laimėjo jieną. Ir USD JPY turi tendenciją nukristi netgi žemiau. Tiesa, nepažymėjau ribos, kiek galėtų nukristi, tai sakyčiau 104,70 būtų ta norma, kuria galėtų sutikti pirmą pasipriešinimą, palaikymą USD JPY. Svaras vakar bene krito labiausiai ir turbūt po to, kai euras atsistatinėjo, svaras tiek neatsistatė, tačiau aš išvelgiu bent jau dieniam grafike štai šį nedidelį plaktuką nupieštą, kuris sąlygoja, kad greičiausiai artimiausiu metu kaina galėtų ūktelti iki 1,3850, kas yra apie 755 punktus nuo dabartinės kainos. Na, su sąlyga, kad šios dienos naujienos irgi nenuvils, o Teresa May daug blogo apie Brexitą nepasakyt. Bet kuriuo atveju šiandien bus gana aktyvi diena svarui ir svaras gali sujudėti visas puses labai stipriai, todėl, sakyčiau, investuotojams reiktų būti atsargesniem prekiaujant čia porą, na, o jeigu ir pirktume čia, tai, sakyčiau, stopas jau turėtų būti už vakar dienos žemumų, kaip pelnas, na, prie 1,3850. Na, ir žinant, kad kalbės tiek Karmis, tiek Teresa May, galimi įvairūs scenarijai ir tikrai nenustebkite, jeigu jūs, na, turėsite nuostolių padarę tokį sandorį. USDCHF valiutinė pora panašu, kad vėlgi pradėjo kristi ir JAV doleris, na, suprantama, kad indeksam krentant, šveicarijos frankas ir japonijos jena tai yra tos valiutos, kurios pirmiausia laimi ir kaip matome tas, na, besiformuoti, galima sakyti, apverstos galvos pečių figūrą, beliko tik suformuoti antrą petį, na, ir panašu, kad tas antras petys kol kas bent jau formuoja. Tiesa, ar susiformuos pilnai figūrą, mes pamatysime vėliau. USD Kanados doleris ūktelė ir faktiškai vakar, galima sakyti, pasiekė beveik 1,290 ryba. Pritrūko labai nedaug punktų, bet kuriuo atveju užtraktuočiau, kad nuo tos vietos atsirado be galo daug pardavėjų, kadangi tai yra gana stiprus pasipriešinimas nuo praeitų metų rudenio. Ir kaip matome, kaina labai stipriai šoka, suformuodama štai tokį plaktuką. Aš sakyčiau, kad vis tik tai signalas, kad kaina gali pasileisti žemiau ir galim vėl atsidurti prie 1,2680. Tiesa, naftos kainos, jeigu žiūrėsime bendrai, jos nežymiai pakrito vakar ir, na, didesnio įtakos tikrai šiam momentui turbūt neturėjo. Australijos doleris vėlgi irgi nukrito ir pasiekė tikrai tą 0,7720 rybą, tiesa, po to gana neblogai atšoko ir irgi suformavo apsisukimo žvakę, kas sako, kad artimiausiu metu kaina vėl gali pakilti iki 0,7820. Na, šiandieną penktadienis ir bet kuriuo atveju investuotojai matydami tam tikrus ženklus, kad jau kažkas fiksuoja pelnus, gali būti, kad visi persimėsi pelnų fiksavimu ir doleris, na, šiandieną gali būti gana sėkmingai išparduodamas po tokio savaitinio, na, netgi dviejų savaičių jo augimų. Netgi auksas išpešė labai panašią žvakę kaip ir Australijos doleris, kas sako, kad viskas gali, doleriui gali būti nelabai gerai. Tiesa, reiktų pažymėti, kad vakar Trumpas vis tik priėmė įstatymą papildomą metalams ir, na, plienui ir aliuminiui, tai yra papildomi mokesčių tarifai, apie kuriuos jau skriejo gandai ir, na, plienui uždėtas 25% tarifas, avarių 10 ir suprantama, tai pirmiausia palies tokias valstybės kaip Kinija ir Australija. Todėl joms santykinai tai ir nėra palanku, taip pat tai nėra palanku ir kompanijom, kurios užsiminėja su metalais Jungtinėse Amerikos valstijose, todėl tų kompanijų, na, kainos pirmiausia ir labiausiai krito. Ir su Zelandijos doleris galbūt neišpešė plaktuko, tačiau išpešė perdengimą, dėl ties žemutinė riba. Ir panašu, kad kaina gali irgi grįžti netgi 0,7350. Euras GBP galų gale vis tik pramušė tą trendinę liniją, kuri buvo, na, sakykim, žemyn, kitaip sakant, tą krintantį trikampį, bet pramušė į viršų. Na ir tikėtina, kad artimiausių metų mes galim pamatyti kainą galbūt net ir iki 0,9 bekylančią, tačiau su sąlyga, kad britų bus prastos naujienos. Geros britam naujienos, aišku, lemtų tolesnį kritimą.
ir galbūt grįžimą netgi prie tos raudonos linijos ar net žalios, kas būtų atitinkamai 0,8870 arba 0,880. Euras jena krito lygiai taip pat kaip ir USD JPY ir tai nieko jau nebestebina, o bendrai žiūrint, aš sakyčiau, kad kaina gali artimiausių metų pasiekti net ir 1,2830 ribą, o kol kas, na, viskas yra kritimo fazė. Kriptovaliutos, jeigu žiūrėsim bendrai, tai vakar turbūt, na, dauguma augo ir bitkoinas, kaip matome, visai neblogai ūktelėjo. Tiesa, bitkoinas kešas tą darė irgi taip pat, tačiau kai kurios kriptovaliutos nerodė didesnio augimo, nors ir vyravo, galima sakyti, labai daugumai kriptovaliutų pats, na, kilimo ir kilimo tendencijų. Ripple'as buvo vienu metu labai stipriai šoktelėjęs, kai 15 valandą buvo išaugus stipriai jo paklausa, tačiau vėliau jisai kažkiek nusileido. Na, o Zcash'as, jeigu žiūrėt, jisai ūktelė labai nežymiai ir šiandieną faktiškai jau nukrito per viską. Atradimas investuotojams buvo Monero, kurie augo visą dieną ir šiandieną vis dar tęsia augimą ir faktiškai galima sakyti nuo vakar dienos 269 pakilo iki 309, kas yra faktiškai 40 dolerių. Tai tikrai nemažai, žinant, kad na, šitos valiutos vertė yra 309 ir tai yra nu, beveik 12% per vieną dieną. Kągi tiek būtų šiandienai, visiems linkiu geros prekybos ir sakau